1947 metais, gegužės 7 dieną, pusė 4 popiet, Oškinių kaime, Agurkio laukuose, ties Punios ežeru, buvo nušautas partizanas Vytautas Zimnickas. Jis palaidotas Punsko kapinėse. Artimiausi giminės laidotuvėse nedalyvavo. Prie Vytauto Zimnicko kapo buvo pastatytas metalinis kryžius su užrašu tragiškai žuvęs 1947-aisiais. Vėliau Toronte gyvenančio Vytauto Pečiulio ir kitų pastangomis buvo pastatytas akmeninis paminklas. Apie Vytautą Zimnicką ir jam skirtą paminklą pasakoja žuvusio partizano giminaitis Jonas Remeikis. 7 metų buvau, tai prisimenu, kad paraidavo vakarais ir mane nešuodavo ant rankų iškėlė, sako, o mano vyras, sako, užauks. Nu ir paskui žinau, kad mama pasakoja, kad du bunkerai buvo, slėptuvės reiškia, tvartė. Tai prieidavo vakarais tų vyrų, kas jie buvo per vieni, tai aš dar negaliu pasakyti, žinau, kad jau draugai kažkokie buvo. Tai juos vesdavo į tą slėptuvę, arklių tvartę. Sulysdavo, toj slėptuvėje išeidavo į lauką, o te tą angą užmesdavo arklių mėšlų, reiškia. Būdavo, kad prisimenu, kaip stribai atvažiuodavo, tai su štikais tokiais ilgais badydavo aplinkui. Žemę, kluoną, šitą šieną, šaudus visur badydavo. O kada pranešdavo kaimo žmonės, kad jau bus krata kaime, nu tai jie perbėgdavo čia į Lenkų pusę, visi reiškia, kaip sužinodavo, kad bus krata. Nu ir paskui jis čia, nu žuvo paskui. Tai čia kažkur tai Lenkų policija turbūt suėmė, kiek aš žinau, ir uždarė į naraštinę, ar kaip ten vadinasi, Punskė. Nu ir jis pabėgo iš jos ir bėgo, ir Lenkų kareivis turbūt nušovė jį. Agurkių kaime te kažkur tai, per ežerą šovė ir nušovė, paskui išvežė į Suvalkų. Jau jo pusės ir jie įsireikalau, parsivežė čia į Punską ir palaidojo Punskę. Tik kažkap tai mano mama sužinojo, gavo laišką iš tos pusės ir jis, kad jau žuvęs, nėra gyvo. Nedalyvavo, tais laikais niekas neleisdavo. Uždaryta siena buvo ir... O daugiau, kad... Daugiau aš nieko ir nežinau, kaip vaikas buvo. Da. Nu, mane ir slėpdavo viską, aišku. Tik jau vėliau papasakojo mama, kad tokie dalykai vyko namuose. Buvo tie du bunkerai, vienas klonė buvo, o kitas arklių tvartė buvo bunkeris. Slėptuvė, tai ką vadinama. Ir jie tie slėpdavosi. Dažnai aplankot šitą kapą? Per metus kokius 3-4 kartus atvažiuojam čia pas giminės, pas pusbrolius ir aplankom. Čia Pečiulis iš Kanados, reiškia, o šitą kapą pagražino parvažiavęs. Pusbrolis jau jo, reiškia, išeina. Uždėjo šitą visą antkapį ir aš jam labai dėkingas, kad jis čia padarė ir dar švaru, gražu. Ir pirmai buvo prižiūrėta kapas. Labai žmonės šitam dalyke jau jį tokį, kad prižiūro tokius dalykus.